Labas bičiuliai, šiemet man sukako 32 metai ir viena iš dovanų, kurią aš gavau nuo savo žmonos šiemet, tai buvo 10X Growth Conference, Grantų Kardono didžiausios pasaulyje verslo konferencijos įrašas. Tai yra 3 dienų įrašas, kuriame dalyvavo tokios žvaigždės kaip pasaulinio lygio žvaigždės kaip Kevin Hart, John Travolta, Dana White buvo UFC prezidentas, turbūt vien dėl jo pranešimo aš netgi pats įsigyčiau šią transliaciją, nes man buvo labai įdomu paklausyti, nes labai retai, kada Dana duoda tokius, sakykime, atviresnius interviu ir pasakoja apie savo istoriją. Ir per visas tas 3 dienas aš esu pasirašęs daug labai įžvalgų ir dabar noriu pradėti su jumis dalintis būtent štai tokiu video formatu. Bičiuliai, pirmas pranešimas be abejo buvo intro ir jį darė ne kas kitas kaip Grant Cardone, nes su jumis apie jį jau kalbėjome, tai bičiu šiek tiek daugiau negu 60 metų, atrodo fucking fiziškai neįtikėtinai, turi šeimą, jaunesnę žmoną, 2 gražias mergaitės, dukras, jo turtas siekia daugiau negu 300 milijonų JAV dolerių, bičios viską pasiekė pats, buvęs narkomanas, gyveno visiškoj šiknaskeliai kažkadaise, labai plastai jam sekėsi. Prasidėjo viskas nuo pardavimo, dabar nekilnojamojo turto labai daug pinigų uždirba, investavimas ir taip toliau. Ir bičiuliai, dabar jūs pamatysite top 5 įžvalgas iš Grant Cardone pranešimo per 10X Growth Conference. Važiuojame. Įžvalga numeris 1, kuri mane fucking nustebino. Visų pirma, ką pasakė Cardonas ir po to, ką aš pamačiau. Cardonas sako, tu esi itin arogantiškas, jeigu galvoji, jog skaitydamas, pavyzdžiui, knygą, arba žiūrėdamas tam tikrą seminarą, arba kažkokią tai vaizdo konferenciją, dar kažką, tu nedarai užrašų. Tu esi itin arogantiškas, jeigu galvoji, kad tu viską prisiminsi. Galvoju, ok, įdomu, nes aš, kada klausau audio knygų, aš visada darau, pasižiūmiu įžvalgas, parašau ir visą kitą, tai yra man itin svarbu. Na ir pavyzdžiui, štai taip atrodo mano notes, ne, vat pavyzdžiui, čia yra vat viskas, kas yra surašyta, tai yra būtent surašyta iš šitos 10X Growth Conference. Kodėl aš tai darau? Todėl, kad tada aš atsimenu, tada man tai yra naudinga ir aš tada galiu dalintis šitom žiniom ir su jumis, bičiuliai. Ir plus iš karto, suprantat, man rodo visą tokią sceną, ten scena buvo 360 laipsnių ir aš matau, kad aplink sceną be abejo sėdi, man atrodo, deimantiniai biletai, deimantinių biletų savininkai, man atrodo, Diamond buvo. Jeigu aš neklystu, 10 tūkstančių dolerių berods kainuoja ta vieta. Ir žinot, ką aš tenais matau? Matau, lodžiuose sėdi žmonės ir jie fucking klausosi ir jie užsirašo. Ir aš sėdžiu ir galvoju, jeigu bičas, kuris sumoka 10 štukų baksų už tokį biletą, jisai daro užrašus. O aš esu ant tiek arogantiškas, galvoju, kad man to nereikia užsirašyti, aš viską prisiminsiu, arba čia pasiklausysiu ir viskas, arba skaitant kokią nors knygą, dabar apie investavimą skaitau. Jeigu aš galvoju, kad man nereikia pasižymėti, nereikia užsirašyti, tai aš esu super arogantiškas. Tai bičiuliai, nebūkite arogantiški, užsirašinėkite įdomiausias idėjas, įžvalgas ir po to naudokite su jomis ir dalinkite su kitais. Antra įžvalga, kurią gavau iš Grant Cardone per 10X Growth Conference yra labai paprasta. Jis sako, bičiuliai, mes neretai norim padėti kitiems, mes norim fucking pakeisti visą pasaulį, bet ką mums derėtų padaryti nuo pat pradžių, padėti savo. Klausykit, padėkit iš pradžių savo, po to padėsim visam pasauliu. Jeigu skatinam žmonės užsiimti saviugdą, prieš tai galbūt patys užsiimkime saviugdą. Jeigu skatinam žmonės pradėti sveikai maitintis, tai galbūt patys prieš tai pamėginkim sveikai maitintis. Jeigu skatinam uždirbti daugiau pinigėlių per mėnesį, tai galbūt patys pradėkime nuo to ir irgi uždirbkime šiek tiek daugiau pinigų per mėnesį, negu mums įprasta. Pradėkit nuo savęs. Padėkite iš pat pradžių savo, būkite egoistai, nes giliai viduje mes visi esame egoistai, tik neretai mes sakome, oi, tai yra negražu būti egoistu, negražu galvoti tik tai apie save. Bet iš pat pradžių reikia pasirūpinti savimi ir po to tik tai galima būti pasirūpinti kitais. Kaip jūs pasirūpintite savo artimaisiais, savo vaikais arba savo tėvais, jeigu pas jūs pačius daug problemų slypi, su sveikata, su finansais arba su psichologija, su mąstymu, su kažkokiais tai gilesniais dalykais. Iš pat pradžių padėkim savo, po to padėsim ir kitiems. Trečia išvalga, kurią gavau iš Grant Cardone, tai yra labai paprasta. Sako, būti verslininku, tai reiškia būti kažkuo daugiau. Yra dalykai, kurių jūs niekada neįsigysit. Ir vienas iš tų tokių dalykų yra viešas kalbėjimas. Apie viešą kalbėjimą aš su jumis kalbu turbūt jau antrus gerus metus ir visada jums sakau, kad viešas kalbėjimas nėra tik tai kalbėjimas prieš didžiulės auditorijas. Aš esu kalbėjęs prieš moksleivius,
10 žmonių, 20 žmonių, 100 moksleivių, tai yra vienokia auditorija. Aš esu kalbėjęs prieš didelį auditoriją, kaip ir dabar tą darau, YouTube, Facebook live transliacijose, YouTube live transliacijose, Instagram ir visų kitur. Aš esu stovėjęs 2018 metais ant pardavimo formulės scenos virš 2000 žmonių. Aš buvau ant Vibelifto scenos, Siemens Arena praeitį metai daugiau negu 4000 žmonių. Bet viešas kalbėjimas yra taip pat ir kalbėjimas su dviem žmonėm arba savo idėjos pičinimas. Viešas kalbėjimas yra tas dalykas, kuris padės jums uždirbti daugiau pinigų, gauti geresnių pasiūlymų ir pasitikėjimas savimi irgi jūs įgausite išmokdami viešai kalbėti tinkamai. Jūs to, pasak Grant Cardone, ir aš visiškai su juo sutinku, jūs niekada to neįsigysit už pinigus, neįmanoma tai tarsi paimti ir užinstaliuoti, negalima susimokėti pinigus ir va taip jūs pradedate kalbėti viešai gerai. Ne, tai yra neįmanoma. Tai yra praktika. Kai kada apsišikat, kai kada prezentacija prasta, kai kada publika nereaguoja, kai kada publika nereaguoja tinkamai jūsų juokelius, kai kada jūs nešvankiai juokaujat ir vis nesupranta. Galbūt kai kada jūs esat prastos nuotaikos, neina, nerišli kažkokia tai kalba, pas jūs prastos emocijos, nepriima publika arba atvirkščiai jūs kažkokių tai sulaukiat įdomių labai reakcijų iš publikos ir jūs galvojat, kad what the fuck? Bet tai yra praktika, jūs mokotės iš to ir sakai, aha, okei, okay, šitas nesuveikia, šitas skaidrį reikia pakeisti, apie šitą nereikia kalbėti. Su moksleivis reikėtų viską iš 30 minučių į 10 minučių suspausti, nes jiems sunku susikoncentruoti. Jų dėmesį išgauti yra labai labai sunku, todėl aš turiu per 10 minučių ateiti ir bam, viską padaryti ir išeiti. Štai taip aš turiu nunešti iki jų žinią. Viskas, iš to mokomės, bet viešas kalbėjimas iškels jūsų gyvenimą, jūsų verslą, jūsų all in all, vat, visas sferas gyvenimo visiškai į kitą lygį. Ketvirtoji išvalga, žinokit, aš labai labai žvengiau iš tos išvalgos. Grant Cardone sako, klausykit, aš kaip pardavėjas, aš nelabai supratau, ko mes mokom savo vaikų. Mums nuo vaikystės, ir parašykit komentarus, ar jums vaikystėje sakė, nekalbėk su nepažįstamais. Sako, man sakė, nekalbėk su nepažįstamais. Na, okei. Okay. Po to sako, aš užaugau, nekalbėdamas su nepažįstamais, nenorėdamas su jais užmėgsti kažkokį tai naujo kontakto, aš atėjau į pardavimus ir pas mane asociacija. Reikia pardavinėti, bet nereikia kalbėti su nepažįstamais. Ok, tada pradėjau pardavinėti savo draugams arba artimiesiems. Tada prisimėjau, kad mama sako, kad negalima pardavinėti savo draugams ir artimiesiems. Sako, blėt, tai ką man pardavinėti, tada šitos produktus savo arba paslaugas. Su nepažįstamiems negalima, nes su jais netgi bendrauti negalima, o artimiesiems negalima, nes tai yra šeimos nariai. Su nepažįstamais nebendraukit. Yra sakoma, dėl vienos labai paprastos priežasties. Dėl to, kad mūsų artimieji bando mūsų apsaugoti. Be abejo, labai koncentruojasi į negatyvą. Bet pastebėkit tada, kas vyksta. Mes realiai, mes nemokam bendrauti su nepažįstamais ir netgi su savo kaimynais. Prisiminkit bet kokią paskutinę situaciją lifte. Užeinat į liftą ir labas, paspaudžiat mygtuką. Pavyzdžiui, jūs važiuojate 7, žiūrėkit, jisai važiuoja 9, jūs pirmam užte. Fak, reiškia, ilga kelionė bus. Ir scrollinat. Prasme, bendraut nemokam. Arba prisiminkit, paskutinį kartą, kai buvot kavinį, užsakot kavą, eilė didžiulė, viskas. Ir irgi į telefoną, arba kažkur. Arba žinot, kas yra geriausia, man labiausiai patinka. Paimat telefoną ir tipo užsiemė, daug reikalų turi. Tai žinot, ką darot? Tai nėra bendravimas, hebra. Taip mes negausim nei naujų pažinčių, bet taip mes negausim nei naujų klientų, nei naujų tiekėjų, nei gerų kažkokių tai naujų kontaktų. Negausim, reikia bendrauti. Bendraukit su nepažįstamais. Kitą kartą kavinėje, kai atsistosit ir prieš jūs kažkas stovės ir sakys kažkokią nors fucking keistą kavą, sakys, o tai su migdolų pienu, sakykit, čia skanu? Pliopa. Sakys, nu jo. O tai jisai gal saldus galbūt migdolų pienas, dėl to jūs vartojat vietoj karvės pieno. Ir užsimes kažkoks galbūt pokalbis. Lifte klausykit, pakalbėkit ne vien tik taip jau, saulė išlydo, jau. Ir nekalbėkit apie komunalinės, tipo, jums irgi atėjau šilmą ten 17 dabar, jo. Kažką kito užklauskit. Apie vaikus. Kalbėkit apie to žmogaus jūsų akimis svarbiausius dalykus. Jeigu tai yra žmogus su vaikais, turbūt vaikai jiems yra svarbiausias dalykas. Arba jūs matot, kad jūsų kaimynas po galais dabar atvarė su nauju automobiliu, paklausys, kusik, kaip automobilis normaliai atsiperka, kaip pažinėjasi, su sąnaudos, kas labiausiai patinka, kas nepatinka. Toks small talk. Tai yra bendravimas, tai yra ryšys. Ypatingai dabar, 2020 metais, kada mes karantino metu pasiilgom gyvo bendravimo ir kada mes atrodo tiek daug bendraujam, bet taip smarkiai mes nutolom nuo gyvo bendravimo. Mes tapom asocialiais. Nedarykit to, reikia pasikeisti. Nes kontaktai ir žmogiškasis ryšys
yra vienas svarbiausių gyvenime aspektų, jeigu norite būti sėkmingais. Penkta išvalga, vėlgi, Grant Cardone, nu tie iš jūsų, kurie sekat jį, pažįstat, žinot jį, žinot jo charizmą, žinot jo bairius, jis sako, pinigai mėgsta tylą. Tokį sakiau sekinį sako tik tai tie, kurie slepia mokesčius. Viskas. Sako, kodėl aš neturėčiau parodyti žmonėm, kad aš uždirbu pinigus? Kodėl aš neturėčiau parodyti žmonėm savo ten drabužius, automobilį, savo kelionės, butą, kažkokias tai investicijas, rezultatą ir visą kitą. Nes tai skatina kitus žmonės. Klausykit. Pinigai mėgsta tylą, tai iš Sovietų Sąjungos atėjusi tokia frazė, atėjusi tokia mintikas, kad jamba, nereikia niekam rodyti, oi neparodysiu niekam laikrodžiu, oi neparodysiu, kad aš turiu kažkokią tai tenai sudybą arba dar kažką. Kodėl? Todėl, kad atims. Anksčiaugi negalima buvo užsidėti daugiau pinigų ir kažką įsigyti. Atimdavo, nafig. Dabar niekas iš jūs su nieko neatims. Tu nebent jūs, nežinau, vakare eisit prie stoties ir tenais musikuosit savo Rolexu arba musikuosit savo kažkokiais tai akiniais, Gucci, dar nu, kažką tokio, kad galima paimti, duoti, pasiūlyti į snapą ir pabėgti. Niekas iš jūsų nieko neatims, bičiuliai. Niekas iš jūsų nieko neatims. Pinigai mėgsta tylą. Nesutinku visiškai. Čia yra jūsų pasirinkimas. Ar jums va tai parodėt viską, kaip jūs gyvenat? Jeigu jūs to norit, darykit tai. Arba tiesiog tyliai, ramiai, savo sėdėt, uždirbat pinigus gerus arba mažus, arba dar didžiulius pinigus ir tada jūs nusprendžiat, dalinatės tuo ar ne. Bet tai yra nuo jūsų priklauso. Jeigu jūs norit dalintis tuo, ką jūs įsigijot, kaip jūsų velka fucking naujas iPhone'as, nežinau, naujas automobilis, nauja kelionė, nauja suknelė, nauji bateliai su pogalais, raudonu padu, žinau, ką tai reiškia. Tai pasidarinkite, jeigu jūs norite šitom gerom emocijom, nes tai yra geros emocijos. Aišku, jeigu jūs rašysit, girdit bomžaros, žiūrėkit, aš įsigijau savo suknelį, o jūs negalit saulėti. Nu tai mano manimu, galbūt to nedarykite, bent tai yra jūsų marketingo strategija tokia. Bet šiaip, jeigu jūs norite pasidalinti savo turtais, tiek materialiais turtais, tiek nematerialiais, mūsų geri santykiai su šeima, mūsų geri santykiai su vaikais, mūsų geri santykiai su artimaisiais, su mamais, pavyzdžiui, esam tokie artimi ir taip toliau, kaip turbūt mažai kas esat. Ir taip toliau, pasidalinkit tuo, nes tai yra paskatinimas. Jūs skatinat kitus žmonės, žiūrint į jūs, jūs skatinat juos irgi tobulėti ir siekti tam tikrų tikslų. Kažkas materialių tikslų, kažkas nematerialių tikslų. Aš nuo tos Facebook'ą žiūriu, sėku, žmonės vien dėl to, kad jie mane skatina. Aš žiūriu, Grant Cardone, jisai mane skatina, klausykit, bleba, pas jį aфиgenas Rolls Royce'as. Pas jį aфиgenas būtas. Jisai atsikelia ryte, išeina į balkoną ir pagalas pas jį matosi vandenynas. Tai mane paskatina labiau negu būtas kokioj nors šiknaskeliai. Suprantat? Tai yra paskatimas. Aš galvoju, fuck, reikia tą daryti. Reikia padaryti šitą video. Kodėl? Todėl, kad noriu to, to, to ir ano. Bet jeigu aš netgi nematysiu, ko aš galėčiau norėti, ką turi kiti, tai iš kur aš galvoju savo, prifantazuosiu. Ne, aš turiu matyti gyvus pavyzdžius, kaip žmonės, darydami tą ir aną, pasiekė tam tikrų rezultatų. Bičiuliai, štai tokios buvo penkios įžvalgos iš Grant Cardone, vieno geriausio mano akimis pardavėjo ir vieno geriausio autorių knygų apie pardavimus, apie motivaciją ir apie tai, kaip pagalais siekti savo tikslų ir neknisti savo proto. Bičiuliai, štai šita knyga parduok arba parduos tave, sell or be sold. Iš mano visų, absoliučiai jau visų skaitytų knygų, šita knyga įeina į top 3 knygų. Man labiausiai patikusios Grant Cardone knygos, The 10X Rule be abejo, If you're not first, you're last. Ir šita, sell or be sold. Šita fizinė knyga pasirodė prieš gerą pusmetį ir ją galite įsigyti, jeigu užeisite į zizas.lt. Bet, klausykit, tai yra super naujiena. Aš pats nesitikėjau, kad taip greitai šita knyga pasirodys jau ir audio versija. Jeigu jūs dabar užeisite į zizas.lt, jūs tenai surasit nuorodą į šitos knygos, ką tik pasirodžiusios, šitos knygos audio versija audiotekoje. Ir žinot ką, aš jums išsiderėjau 30% nuolaidą. Knyga vat, ką tik pasirodė. Šitas video yra nufilmuotas anksčiau, negu pasirodė knyga. Ir šitas video pasirodė tik tai tada, kai man pasakė, Aurimas sako, viskas, knyga yra išleista, gali išleisti video. Viskas, ir aš publikuoju šitą video. Tam, kad jūs užeitumėte į zizas.lt, surastumėt nuorodą. Ir šitos knygos įsigytumėte audio versiją su nuolaidos kodu zizas, gautumėt 30%. Aš pažadu, kad jums nafik nuraus stogą, nes vien tik tai skyrius apie pinigus ir apie kainą, kad kaina yra nesvarbi, kad jūs galite nustatyti savo produktą už 10 eurų ir niekas nepirks, bet jūs galite tą patį produktą pardavinėti už 30 eurų ir stovės eilė. Kaina yra mitas ir čionais va tokių vat mitų ir šiaip apie pardavimus, apie strategiją ir apie sveiką, tikrą motivaciją surasite belenkiek. Rekomenduoju iš visos širdies, bičiuliai, va čia knyga, nes tai yra viena iš tų knygų, kurios praeitais metais mane smarkiai įtakojo ir pasakė man, Zizai, jeigu tu nori viso šito,
nesigėdik to pripažinti savo, nes aš vis tą gėdėjusiu savo to pripažinti, bet rezultatų siek, arba varyti ten, sakykim, hardcore, judai, per visus kanalus, per visais įmanomus būdus, negražu. Grant Cardone sako, fuck you, tai yra gražu, jeigu tu nori, fucking daryk tai. Bičiuliai, zizas.lt, nuolaidos kodas zizas, 300% nuolaida, ką tik iškeptai, ką tik įgarsintai knygai. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu jums patiko šitos top 5 įžvalgos, būtinai pasidalinkite savo draugais. Sekančią savaitę naujos top 5 įžvalgos, naujas video, naujas turinys, nauja vertė jums. Iki.